Pagėgiuose jau beveik porą dešimtmečių skamba brolių Komskių pavardės. Metais jaunesnis brolis Kestas šią miestą vadovavo 2003-2008 metais. Išrinkus į Seimą, miesto vairą perėmė vyresnysis brolis Virginijus. Šis iki šiol vadovauja Pagėgiams. Komskiai daugiau nei dešimtmetį priklausė partijai Tvarka ir Teisingumas, tačiau Virginijus partiją paliko pats, o Kestas buvo išmestas už balsų pirkimą Seimo rinkimuose. Partijos palaikymo netekę broliai Komskiai Pagėgių paleisti iš rankų nenori. Jie įkūrė du atskirus komitetus ir abu siekia Pagėgių mero posto. Tai yra valdžios nenorėjimas paleisti iš rankų ir manau, kad tai tikrai yra susitarimai. Galima įtarti tai, kadangi vienas iš brolių, tai Virginijus Komskis, net yra viešai pasakęs ir per laikraštį turi ir straipsnį, pasakęs, kad su komitetu tikrai neis, eis su partija, jeigu kažkuri palaikys, tačiau, kiek žinom, partija nejauki nepalaikė, ir jis vis dėlto įkūrė, apgavo su žmonės, įkūrė komitetą. Jiems susijungus yra mažiau gali surinkti balsų, o po vieną atskirai galima daugiau. Logikas yra. Savo komitetą įkūręs Kestas Komskis sako, kad brolis Virginijus jį apgavo. Jis pasakė, kad jeigu bus aš eisiu, tai jis neis, bet paskui jis pakeitė. O štai iš Virginijaus Komskio broliui Kestui skrieja aštrios kritikos strėlės. Ne, mes tą temą net nekalbėjom ir kai išėjau iš partijos, mes tokių kontaktų nebepalaikėm. Nebendraujat jūs? Praktiškai taip. O kaip čia taip įmanoma? Na, įmanoma, kad jeigu požiūrė skiriasi, tai ir jeigu tu esi meras, tai tu nori būti to mero. Ir kada tau bando kaišėti pagalius, tai tas bendravimas taip ir sumažėja. Tai brolis kaišėjo pagalius? Na, man atrodo, kad Pagėgiams viskas yra aišku. Pagėgiuose jau seniai sklandė kalbos, kad ar brolių perbėgo juoda katė ir dėl visko kalta politika. Tik kaži, ar po rinkimų broliai nespaus vienas kitam rankos ir nesės prie derybų stalo bei kėdžių dalybų. O kaip su broliu dalinsitės postais? Tai jau čia reikia, pažiūrėsim, kiek kas gausim vietas ir dalinsimės visi. Manau, ne vien tik tai su broliu, čia bus didesnė koalicija. Reikia paprasčiausiai nusileisti visiems reiti link demokratijos. Tai gal nusileisite ir broliai? Na, čia jau ne. Čia kova. Čia jau yra žmonės. Čia, aš tai žinot, kaip aš vieną balsą turiu, o čia žmonės balsas. Su Tvarka ir Teisingumu? Sudėtingi klausimai jūsų tikrai šiandien yra. Yra ten daug gerų žmonių, bet yra, aš visada sakiau, yra supuvusi galvutė. Kuri? Kieno? Aukšta galvutė. Ir ten biškai pakeisti reikia irgi. Na, su broliu rinkimai turbūt praeis. Ir aš manyčiau, kad mes tikrai broliai kaip sutarėm ir sutarsim, gyvenam ir gyvensim ir toliau. O štai Pagėgių gyventojai brolių kovo vertina nevienodai. Reikia ir kitų veidų, kiek galima už tas pačius, tai kitas tegul pabando, parodo savo veiklą, gal bus geriau. Viens kitą galim čia skūsti, viens ant kitą šaukti, bet žmogui reik stabilumą, reik garantijų, tada bus puiku visiems gyventi. Aš noriu Komskį, aš balsavau už jį. Pirms dalyks, jis jau buvo meru, buvo Seime, pasitikim jo ir kompetencija ir darbais. Dėl to už jį. Užkesta. Pagėgiuose šiemet dėl mero posto vyksta arši kova ne tik tarp brolių Komskių, vadovauti miestui veržiasi 8 kandidatai. Reporteriai Gintarė Butkienė, Pagėgiai.